Sveiki, mano mylėjai, su jumis Eugenijus Pišinskis ir Medžio idėjos. Na ir mes dabar pirti, vienu žodžiu, kur darom. Tai dabar kokie tolimesni procesai įvyko, kurie padaryti, apžvelgsim, viską parodysiu. Tai dabar žiūrim, ką turim. Jau sumontuoti langai, antram aukšte, galima sakyti, mansardiniam tam. Yra antra šviesa ir padarytas vienu žodžiu apvalus langas ir aplink yra užsakytas, kaip sugalvojo pati šeimininkė, su cencijos staklėm saulė, senoji lietuviška saulė. Tai labai įdomi bus iš lauko pusės ir iš vidaus ir visa tai gražiai bus apeita. Tai va čia yra labai įdomus sprendimas. Paskui čia bus dar vienas antras laiptas, nes du laiptai per aukštai. Tai dar darysim tos laiptukus. Tai čia toks yra niuansas, kad pasižiūrėję šeimininkai reikia dar laiptuko. Tai gerai, kaip padarysim. Dabar yra dar kokie pastebėjimai. Padarytas jau kaminas, išvestas jau nerekuperacija. Čia yra kondicionierius jo išvestas. Čia yra padarytas kaminas. Jau. Ir čia dar bus išvesti oro padavimai į apačią. Nes be jų niekaip neįeina padaryti gerai kokybiškai, nes pečiukas malkinis, tai toliau parodau. Jo, į vidų užeinam. Čia yra specialiai užklota, nes čia jau padarytos grindys. Grindys labai kokybiškas, pušinis. Vienu žodžiu, bet plačios, 20 cm platumo. Jo, tai vat, vienu žodžiu grindys. Ir va čia yra padarytas, bus padarytas skylė. Ir atsidarys, užsidarys, čia va tokia va brangus dalykas kažkodėl, tai 65 eurai, bet vienu žodžiu čia reikia paduoti orą, kad pečiukas, kai dega malkos, kad jisai imtų orą ne iš patalpos, bet iš karto iš lauko. Ir jisai užsidaro, atsidaro, toks reguliuojamas daiktas. Paskui padaryta, vienu žodžiu, čia bus plytelės, čia irgi bus plytelės, tai viskas padaryta labai saugiai, kaip pasiūlė taip Sigitas Pašakinskas su tokiam plokštėm storom 3 cm, kaip matot, va čia vat, matosi, ir čia visur įdėta pilnai tas mazgas, ir viskas yra čia padaryta ne iš medžio, ir vidu iš metalo, metalinės tos sijos, ir vienu žodžiu nedeganti vata ir tos plokštės tik tai, kad nebūtų jokių niuansų. Čia yra šeimas kamina ir čia stovės pečiukas. Jo, čia irgi bus oro padavimas tą pečiuką. Iš apačios jau pragrėžta viskas padaryta ir visas plytelės suklotas, hidroizoliacija padaryta, yra padarytas 20 cm pakėlimas, padaryti du trapai. Jie sumontuoti bus ir vidų išpjauta, į tos trapus viskas, kad jų nesimatys ir užtrinta viskas gražiai. Aš čia specialiai filmuoju, kad tą parodyti patį procesą, kad kai jau viskas gražu, iš esmės nieko nesimato. Čia reikia rodyti tada, kada yra daroma. Dabar šiuo metu vat, užklijuota viskas, paruošta, padarytos visos, taip vadinami, tie oro tarpai. Atstumai, parklyjavimai, viršui viskas, labai labai kokybiška ta vadinama garo plėvelė, skirta pirtim specialiai ir visi tie parklyjavimai su folija, ne plastiku, bet folija čia matosi labai gerai, kaip tik ant šito, kad viskas yra labai gerai užklijuota. Ir, vienu žodžiu, dabar bus dar užtrintos grindys, čia yra padarytas nuolydis, ten 1 ar 9, 1 ar 8%, vienu žodžiu, ir kad visas vanduo subėgėtų į tos du trapus. Jo, tai dabar va čia va, bus pečiukas, čia įimas, vienu žodžiu, bus daromi toliau apdaila, aišku. Ir termo, ir gultai, vienas gultas, antras gultas, ir apačioje dar bus išsitraukiantis gultas. Tai va šitą visą dalyką pamatysit, dar vat, jinai yra nedidelė, bet kas yra gerai, kad 3-4 žmonėm, 2 idealiai, ir jinai tokia šeimos pirtis, ir kas yra gerai, kad labai greitai jinai kais. Ir
ką noriu pasakyti dėl pirties. Kuo plonesnės sienos, kuo mažesnis sandarumas, tuo greičiau išeina iš pirties šiluma. Ir tokiu būdu jūs kūrenat, kol kūrenat pečiuką, tol šilta pirtis ir galima ją, kaip sakant, maudytis, tarkim, procedūrai ir taip toliau. Bet kaitintis. Bet visa esmė, kad paskui praėjęs laikui norisi dar pabūt, jau ateini jau iš naujo reikia kūrėti. O čia taip yra, kad tarkim, iš pačio ryto tu gali atsikelt, tarkim, į 9 valandai iš ryto, 10 ir dar čia liks temperatūra kokie 45-50, kad tu gali porą malkų damesti ir dar pasikurenti nedaug ir gauti dar gerą garą. Tai vat, čia ir yra sandarumo esmė. Tai, kad tai įrodyt, mes sutarėm su šeimininkė, kad bus, taip sakant, tai kurtuvės to viso, tos visus pirties ir pasipirtinsim ir bus numeni parametrai, kiek laiko šiluma, kaip jinai oro srautai, paskui drėgmės, kad čia yra ta pirtis, kur 60-70 temperatūra ir 70-60 drėgmė. Tai yra tas auksinis rodiklis. Jo, ir vienu žodžiu, čia galima, aišku, šitoj pirtyje ir pakaitinti ir labiau, ir gauti 800 ar 100, bet čia priklauso nuo to, kaip tas reguliuojama, ir reikia dar priprasti su tą pirtim naudotis, kad suprasti, kaip pasiekti tą reguliavimą. Tai vat visą šitą dalyką vat, dar padėsim išlaviruoti, išreguliuoti, kad mokėti naudotis tą pirtim ir kad tikrai tas garas būtų malonus. Tai vat yra labai svarbu, nes žmonės labai dažnai statant tarantą, perkam pirtį, visiškai nesidomė tos pirties, galime sakyti, kokios jos būna. Jos būna sauna, tai yra, kai 100 laipsnių, bet 20 drėgnumas, ir čia yra vat, bendrai kartu su pliusot 120. Būna, kai yra 60 temperatūra ir 60 drėgnumas, bendrai kartu su pliusot 120. Ir būna, vienu žodžiu, apie 80% drėgnumas ir 40 temperatūra, tai čia vėl pliusuoji 120 ir gauni jau hamamą. Tai vat, tokios skirtingos pirtis, kurios dažniausiai ką jos skiria, tai yra temperatūros ir drėgnumo koeficientas. Tai tą reikia žinot, ką jums tikrai reikia ir kodėl, ir ką jums patarė gydytojai. Nes dažnai būna, kad žmonės ir sauną nori, bet su širdim problema, su dar stuburu, su sąnariais ir taip toliau, ir tas jau nepatartina. Geriausias, ką gydytojai siūlo santykis, tai yra auksinis pjūvis, tai yra 60 temperatūra ir 60 garas, drėgmė. Tai vat turėkit omeny, čia yra tokie paprasti patarimai, kur žmonės, kurie stato pirtį, kad atkreiptumėte tai dėmesį. Nes aš pats savo pirtį turiu, to labai ilgai domėjausi, 3 metus rinkau informaciją apie pečiukus, apie tas visus garo ir drėgmės, temperatūros sviravimus. Ir tikrai dabar jau 4 metai naudoju savo pirtį, tai tikrai galiu pasakyti, kad viskas pasiteisina, taip ir yra, kaip ir sako. Vienu žodžiu, kad tiesiog čia tą dalyką aš patikrinau praktiškai. Tai vat čia jau yra ne tik teorinės žinios, bet ir praktinės, turėkitumai. Tai dėl to, kai praktiniškai pats savo padarėjai gerą pirtį, tai tikrai žinai, kaip tarnaus šita pirtis. Tai yra labai svarbu. Dabar yra padaryta apdaila, daroma, kitaip sakyčiau, daroma apdaila, vienu žodžiu, tokios lentelės gražius. Ir jos visos mes čia peisim. Viskas bus su tom lentelėm apeita. Dabar yra vėl garo plėvelė, labai kokybiška, makaronai tie vadinami mūsų tašai, atstumai, kad būtų ventiliuojama viskas, atstumai visi išlaikyti, viskas aplink langus praklijuota, padaryta pilnai, kad būtų sandaru, viskas čia labai svarbu. Suvista su langais. Nes nenorės matyti tų, galima sakyti, plintusų, bet kampučių žmogus pageidavo. Tai kampučius dabar paėmiau,
nusipirkau. Tai žiūrėsim, kaip sumontuosim, irgi parodysiu. Dabar, vienu žodžiu, užlipsiu, čia bus toks priešpirtis, čia bus tokia darbo zona, čia bus staliukai stovės, vienu žodžiu, kaip poilsio vieta, o čia pirtis. O antram aukšte mes dabar užeisim, meisau. O kaip matot, irgi yra grindis yra sudėtas. O bus įėjimas per ten, bus laiptai. Taip pageidavo, paskui visa elektrika irgi padaryta profesionaliai su tais manžetais, taip vadinamais, kad nebūtų kokio nors, tarkim, praėjimo, sakysim, užklojam viską, kad nesunaikinti tų grindų. Ir čia bus čiužinys, vienas, du, nežinau, bet iš esmės, ir čia bus, vienu žodžiu, toks užėjimas ir galima bus čia mėguot. Ir iš čia viskas vat, puikiai matosi antra šviesa, vat, praklijuota viskas, paruošta ir dabar bus čia irgi tokia saulė padaryta iš vidaus. Vienu žodžiu, viskas yra sandariai, kad šiluma neišeitų ir tuo pačiu pravesta visas komunikacijas, o čia vat, yra matosi, čia bus tas vadinamas klimato kontrolė, kaip mašinai vadina. Jo, tai čia tiek visko ir neišpasakosi, kiek viskas padaryta, bet žmonės tikrai stengiamės pastoviai, vat, kiekvienas smulkmenas yra išlaikyta. Čia vat, yra netgi tas purjuosta tarp to vadinamo tašo ir garo plėvelės, kad nebūtų jokio praėjimo, jokio, kaip sakant, oro išėjimo. O taip kad čia iš tikrųjų labai bus kokybiška ir malonu ir žiemą. Jinai yra pastovaus naudojimo. Jo, ir viduje viskas pirty bus iš termomedžio. Termomedžio gultai bus kitokie, bet vienu žodžiu pamatysit, kaip padarysim, užbaigsim pirtį. Jo. Čia vat, svarbiausia, ką noriu atkreiptimisi, tai tikrai reikėtų daryti tą vat, kampą labai saugų ir iš medžiagų, kurie nedega. Ne, nu, tai čia jau patys žinot, tikrai čia nedaviau jokių kažkokių naujovių ir praėjimas čia turi būti labai saugus, kokybiškai padarytas, aplink viskas yra iš to suvato specialią, tai vat, reikia pamenyti, tas yra labai svarbu. Tai dar čia šitoj pirty liko mums tiksliai apie pusantros dvi savaitės darbo ir jau toliau yra kitas darbas, tai yra eisim, padarysim vieną tokią terasą ir aplink namą sutvarkymą, o paskui jau eisim į statybų didžiulį namą 300 kvadratų. Tai irgi parodysim viską, apžvelgsim, šiuo metu jis yra ne tik, kad derinamas visos tas procedūras ir sutartys ir vienu žodžiu tas vadinamas konstruktyvas, nes konstruktyvo užsakė labai kokybišką, trimatę, su visom išklotinėm, su visais mazgais, tai vat šitas labai svarbu. Ir vat tą namą statysim visą sezoną šitą. Jo, tai vat skaitykit, kad pilnai aprūpinti darbais ir pilnai viskas yra, sakant, suplanuota, taip kad jau galit planuoti, jeigu kas norit kažkokį kokybišką gauti, ne tik prekį, bet namą, statinį, tai galit registruotis jau kitiems metams jo ir skambinti, nes sakant, kad pataikytume tą eilį. Jo, tai tokie momentai, dar apeisim vienu žodžiu visą iš visų pusių, padarytas vienu žodžiu ir stiebas čia. O dabar pakalimas. Čia dabar
pats klientas nudažė. Čia yra bus tiems laiptams iš termo medžio apdaila. Jo, viskas yra, kaip ten, sakant, iš kampučiai tokie norvegiškos stiliaus, visas pakalimas iš kitų, viskas pabaiginėjama dar. Jo, ir dar ką noriu pridurti, kad savo darau dirbtuvės ir tos dirbtuvės yra iš degintos medienos ir vienu žodžiu tos degintą medieną darau pats ir visą esmę kaip tai padaryt kokybiškai pačiam be klaidų visos operacijos aš parodau Patreon'e. YouTube aš darau išskleistą versiją, parodau tik tai rezultatus. Tai yra kokia buvo mediena, kokia, kaip jinai išdeginta, kaip jinai nualivuota, kaip jinai padengta ir bus kaip jinai jau prikalta prie pačių dirbtuvių. Jo, tai va visą šitą tokie etapai bus parodyti YouTube, o visa esmė ir visi tie vaizdai ir patys procesai, kad žmonės galėtų pamatyti ir tikrai įsivaizduoju, kaip tai yra daroma, tai yra Patreon'e. Nes, kodėl? Buvo jau klausimas, nes aš jau į YouTube'ą tą, kaip sakant, įmečiau tą video ir buvo jau klausimas, kaip jūs čia paskaičiavot, kad 2,5 tūkstančio eurų išeina sutaupyti. Tai labai elementariai. Mano 100 kvadratų kainuoja 1200 eurų, tai yra 12 eurų už kvadratinį metrą pačios lentos, o tos, kurios apdegintos, jau parduoda 37 eurai plus PVM. Man parašė, kad jo lentos kainavo 20 kažkiek plus PVM, tai netgi tuo atveju sutaupama yra 1200 eurų, bet aš dar kartą noriu pabrėžti, kad aš deginu iš dviejų pusių, kas labai, ko nedaro, tarkim, tie degintojai, nes pirmiausia, labai daug lentos susidegina, antras dalykas, kad, vienu žodžiu, to tiesiog nedaro, ten kita pusė gruntuoja ir didelį tikimybę raitimuose, to ar viena ir kita pusė pačios degintos lentos. O aš savo asmeniškai deginu ir iš išorinės ir iš vidinės pusės ir išvalau ir vienu žodžiu padinkiu iš dviejų pusių. Tai tas daiktas, vat, kai vat, pradėjau domėtis, pradėjau siūsti užklausos, tai mažiausia kaina, kurią gavau, 37 plus PVM. Tai vat, ir iš tos kainas ir yra padaryta išvada, kad taupimas yra 2,5 tūkstančio kokybiškai apdegina tas lentas. O kodėl iš dviejų pusių pabrėšiu, nes lentos įsigirinamumas pačios drėgmės į lentą, jis yra nevienodas, nes išorėje nesvarbu, kad ant jos lėja lietus, bet yra santykinė oro drėgmė, kuri įsigiria iš visų pusių į tą pačią lentą. Ir jeigu iš vienos pusės apdeginta ir nualivuota, o iš kitos pusės daug dėvė tik tai nugruntuota, tai gaunasi įsigirinamumas jos iš vidinės pusės didesnės ir jinai išsigaups. Galimas tikėtina, kad išsigaus. Dėl to labiausiai kokybiškiausias momentas tai yra iš dviejų pusių apdeginti, iš dviejų pusių padengti ir tada didesnė tikimybė, kad ta lenta ilgiau stovės ir neišsikraipys. Tai aišku, nėra 100%, bet medis yra gyvas, jisai vaikšta. Dabar dar kas galima pasakyti apie tą Sushiban technologija, kad jeigu naudojate Sushiban technologiją, neėda kirvarpos, nemėgsta pelės to vienu žodžiu kvapo ir gaunasi, kad jūs keletą zūkių nužudot, nes gaunat ir tą apdailą, kurią nereikia prižiūrėti niekada visiškai, kiek jūs busit gyvas šiam pasaulyje, tiek tą apdailą jums tarnaus. Vot kas yra esmė, nereikės dažyti,
perdažinėti po 10, 15 ar 20 metų, kai jūs į pensiją išeisit ir kaip tik tas namas, va, kaip sakant, jo, kai dažas labai geras, 20 metų garantija, tai kaip tik vat, būtent vat, išeini į pensiją ir kaip tik reikia dažyti pradėti. Tai vienu žodžiu, kad to neatsitiktų, tai kaip sakant, arba termo mediena labai yra gerai, arba deginti medieną pagal mane, o tai iš pasirinktų tokių medienų, vat, medžiagų, jeigu medis skaičiuoti. Ne? Tai vat, tokia yra galimybė sutaupyti, tai jeigu kas tikrai norit tą padaryti sutaupimą, arba atskleisti savo tą naują technologiją, nu, kaip naują, jinai ne nauja, jinai yra labai sena, bet ten tas, tai visi momentai mano, kur išlaviravau, tai yra tie bandymai, jie yra pridėta tam tikrų momentų ir pasiektas rezultatas, kurio norėjau iš pradžių, bet nebuvo taip paprasta pasiekti to rezultato, nes sugadinau daug, dariau bandymų ir apie 17 bandymų sugadinta. Tai vat, tai dėl to. Tie žmonės, kurie tikrai nori sutaupyti ir nedaryti tokių bandymų, neišmetus tų pinigų į orą, tai gali tiesiog prisijungti prie Patreono nuo 10 eurų ir ten visi video bus išskleistai parodyta, visa metodika ir visos klaidos, visi bandymai ir kas nepavyko ir kada pavyko, kokia ta metodika. Tai tiek. Su jumis buvo Eugenijus Pišinskis, Medžių Idėjas. Iki kitų kartų ir sėkmės jums.